darbas su paveiksliukais. Taigi turime savo dokumentą, einame į Insert skiltį ir paspaudžiame, kad įdėtų kokį nors paveiksliuką. Pasirenkam ir galime pradėti su juo dirbti, daryti ką nors. Aišku, dar galim pakeisti jo matmenis, kad biškį gražiau atrodytų ir taip toliau. Du kart kairion jo paspaudus iškviečia į paveikslėlio formatavimo meniu. Čia galima keisti jo dydį. Čia, aišku, karpyti, rikiuoti, sukti ir taip toliau. Čia galima keisti jo poziciją lape. Tai, tarkim, galim pasirinkti, kad jis būtų per vidurį. Tada galim pridėti tam tikrą efektą, kaip šešėlis ar kažkas panašaus. Čia, aišku, dar galim keisti spalvą jo kraštinių. Galim padaryti storesnį, kaip matytųsi. Dar, aišku, stilius. Ir čia galima keisti, šiame meniu galima keisti paveikslėlio patį vaizdą, tarkim, reguliuoti šviesumą, kai jis būtų labai šviesus arba labai tamsus. Galima padaryti labai šviesų, kontrastą, arba iš be kontrasto. Kontrastų padarom ir keisti jos spalvas. Tokią padaryti spalvą. Ir štai turim pasidarę paveiksliuką.